Prezidentūros atstovai lydimi savivaldybės socialinės paramos skyriaus ir Viečiūnų seniūnijos atstovų važiavo į senųjų Viečiūnų kaime esančius Bronislavos Marcinonienės namus ir įteikė jai ordino už nuopelnus Lietuvai medalį. Susijaudinusi senolė dėkojo už jai parodytą išskirtinį dėmesį. Ačiū labai. Prezidentė, labai ačiū, kad nepamiršau. Ordino už nuopelnus Lietuvai medalis teikiamas daugiavaikėms motinoms, išauginusioms ir gerai išauklėjusioms daugiau nei 7 vaikus. Senųjų Viečiūnų kaime gyvenanti Bronislava Marcinonienė su vyru išaugino 7 vaikus, sulaukė 15 anūkų ir 10 provaikaičių. Išauginau 15 anūkų, turiu ir 10 proanūkų. Vaikai vyriausias mirė, o 6 gyvi. Ar labai sunku buvo auginti vaikus? Tada buvo sunku. Peškom vaikščiojom į Druskininkus, nešėm pienų parduot. Nebuvo uždarbių, paskui jau buvo lengviau. O kol vaikai maži, tai buvo sunku. O kaip reikia tuos vaikus auginti, kad jie geri išauktų? Nu, mokiau. Mokiau, kad būtų mandagus, kad neskraust kitų. Druskininkų savivaldybės socialinės paramos skyriaus ir Viečiūnų seniūnijos atstovai taip pat pasveikino garbingo apdovanojimų pagerbtą Bronę Marcinonienę. Dovanojo jai ne tik gražią gėlių puokštę, bet ir labai praktišką dovaną – natūralios vilnos apklotą bei patalinės komplektą.